Ekspertai pataria. Laida Ekspertai pataria parengta bendradarbiaujant su medicininės informacijos centru. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai, Lina Luneckienė prie mikrofono, jūs klausotės specialios Ekspertai pataria laidos. Pacientų organizacijos, medikai bei politikai, matydami onkologijos problemas ir nebenorintis taiksyti su esama situacija krūties vėžio, gydymo bei pagalbos ligoniams bei jų artimiesiams srityje, 2019 metais susivienijo į socialinę grupę Minios balsas. Per pirmuosius 2 metus pavyko pasiekti, kad onkologijos ligoninėse būtų pradėtas bandomasis žaliųjų koridorių projektas. Pacientą nuo pirminio apsilankimo gydymo įstaigoje iki gydymo skirimo visą kelią lydėtų atvejo vadybininkas. Krūtų vėžių sergančioms moterims po mastektomijos imtos kompensuoti krūtų atkuriamosios operacijos panaudojant implantus. Naujausias laimėjimas – moterims nuo 45 iki 74 metų amžiaus kartą per 2 metus bus nemokamai atliekama mamografinė patikra. Vis dėlto, nepaisant didžiulių pergalių, lieka daug nepadarytų darbų, kurie galėtų gerokai pagerinti moterų sveikatą ir savijautą. Beje, Lietuvoje krūties vėžiu kasmet suserga apie 1600 moterų. Tad apie tai mes šiandien noriu pristatyti laidos pašnekovą, gydytojas Alvydas Česas, Klaipėdos universitetinės ligoninės, onkologijos chemoterapijos klinikos vadovas, nacionalinės vėžio kontrolės tarybos bei Lietuvos onkologų chemoterapeutų draugijos pirmininkas. Sveiki, gerbiamas Alvydai. Labai diena. Gal labai trumpai tada iš tiesų tai, ką perskaičiau ir įvardinau, yra tikrai dideli pasiekimai, dideli žingsniai kovojant su krūties vėžiu, bet dar sakoma, kad, kaip jūs ir sakote, dar yra namų darbų, kuriuos reikia padaryti. Tai gal mes tada ir iš karto vardinkime, ką dar reikia padaryti? Jūs labai gerai paminėjot, nes 2019 metais, kada įsikūrė šito tokia iniciatyvinė grupė, į kurią įėjo ne tik tai pacientai, pacientų organizacijos, onkologai, genetikai, žurnalistai. Tiesiog pamatėme, kad prastėjanti situacija, vėliau prasidėjęs COVID-o pandemija, labai išderino tą visą ir atrankinių patikros programų iniciatyvą, kuri labai gražiai ėjo iki to laiko. Ir mes pamatėme, kad vaistų prieinamumas, technologijų prieinamumas, jisai pradėjo prastėti taip, tokiais tempais, kad mes pradėjome atsilikti nuo vakarų Europos tiesiog jau pakankamai ne vienais, 2 metais, bet daugiau, net iki 5 metų, kai kurios technologijos atėjo pas mūsų į mūsų kasdieninę praktiką vėliau negu Europoje. Ir tai mus paskatino daryti tam tikrus žingsnius. Jūs jau paminėjote ir dėl implantų kompensavimo, ir dėl paankstintos krūties vėžio programos, kuri dabar kaip pilotinis projektas jau įsigalios nuo šių metų vasario mėnesio, ir jeigu jisai sėkmingai pasibaigs, tai nuo kitų metų mes inicijuosim visoje Lietuvoje šitą programą ir matysime, kad tikrai tos paankstinimas programos suteikia moterim, kurios jaunesnės šiek tiek socialinių tinklų labiau adaptuotos, ir jos tikrai ateis pasitikrinti, ir ta reklama ir pakvietimai veiks daug efektyviau. Vėžio kontrolės nacionaliniai programai yra buvo numatyta, kad iki 25 metų pabaigos mes galėtumėm pakviesti apie 80% moterų, kurios patenka į tą tikslinę grupę. Ir dabar mes palaipsniui 23-ais 60% pasiekė, kitais metais, šiais metų pabaigoje turėtumėm jau 70, ir to tikslo siekėme. Tada tos programos gali veikti labai efektyviai ir tikrai užkardinti ir nustatyti ne tik tai ankstyvas vėžio formas. Bet tiesiogiai mes galime pasakyti, kad mes galime ženkliai išgelbėti daugiau moterų, ir kad jos nenumirtų, ir kad jos liktų su savo šeimomis, ir visuomeniai teiktų didžiulę naudą.
Alvydai, žiūrėkite, Lietuvoje jau ne kartą apie tai yra kalbėta, kad dar yra neprieinami dauguma molekulinių ir genetinių biožymenų, kuriais remiantis galima įvertinti ligos prognozę, eigą, sunkumą, ligos atkryčio riziką po operacijos ar gydymo. Kaip šioje vietoje, ar mes galime tikėtis proveržio pas mus, ar jūsų iniciatyvinė grupė, socialinė grupė, kaip jūs sakote, jinai mina takus, kad visa tai pajudėtų pas mus? Čia turbūt ir yra tas didysis proveržis, kuris įvyko, sakykime, prieš kokius 4-5 metus Europoje, kada personalizuota medicina atėjo praktiškai kiekvieną naviko gydymo eigą ir jinai tapo ne tik tai kaip atrankos kriterijus, kam būtų reikalingiausias vienoks ar kitoks gydymas, bet jisai ir galintis taupyti lėšas, kadangi tu neskirtum tam tikro gydymo, jeigu būtų patvirtinta vienokia arba kitokia molekulinė genetinė informacija, kuri, sakykime, padarytų tavo paciento riziką mažesnę, tai tu neskirtum, o jeigu jinai didesnė ir tu negalvotum, kad reikia to gydymo skirti, bet tu tada turėtum ją skirti. Bet šiai dienai mes susidarom su paradoksalia situacija, kad šiai dienai mes turime kompensaciją tik tai tų brangiųjų molekulinių genetinių tyrimų, tik tai praktiškai vienas, tai yra epidermoidų augimo faktoriaus receptorių 19, 20, 21 egzonų nustatymo, kada mes plaučių vėžį turime, ir paveldimo BRCA vėžio 1 ir 2, kada mes tikimės, kad tai gali būti kiaušidžių ir krūties vėžio paveldimo vėžio atvejai. Ir tokiu atveju mes turbūt susidurime su tam tikra paradoksalia situacija, kad visi kiti tyrimai, kuriuos mes šiandien atrinkinėjame, darome iš ligoninės savų lėšų, nėra kompensuojami nei storosios žarnos vėžio atvejais, nei plaučių vėžio, nei gimdos kūno vėžio. Ir dabar mes turime vienintelę tokią privilegiją turėti krūties vėžio testavimą. Bet praėjusiais metais mes turėjome turbūt veikiančio šito tyrimo atlikimo galimybę vos 4-5 mėnesiai, dėl to, kad aparatas nuolatinai gesdavo ir mes neturėtumėm kito pasirinkimo, nes tik tai viena platforma buvo prieinama. Ir šiai dienai mes turbūt turime pakeitimą tam tikro ministro įsakymo, kad leisti ir kitiems ateiti, bet tuo pačiu yra draudžiama, kad pavyzdžiui šitie tyrimai būtų atliekami ne Lietuvoje. Reiškia, mes negalėtumėme įsiųsti savo pacientų blokus, patologijos, biopsijos blokus, tam, kad juos ištirtų ir mes gautumėm tokį pat atsakymą. Tai yra mažina konkurenciją, didina kainas ir nebijotinai tai turi įtakos tam, kad mes per ilgai laukiame tų atsakymų, kad galėtumėm žmogui pasakyti, ar jam reikia, ar nereikia vienokio arba kitokio gydymo. Ir tai tikrai nuvilia šiai dienai, jo labiau, kad aplinkinė šalis tą jau daro ir kitą šalį siunčia, nes tam, kad padaryti gerai tyrimą, genetiniai molekuliniai tyrimai yra labai preciziškai svarbus, reikalaujantis ne tik tai laboratorijoje aukštos kvalifikacijos ir akreditavimo ir kontrolių, bet ir specialistų. Ir tu ne visada gali tą padaryti, sakykime, kažkokioj mažoj laboratorijai. Ir dažnai pacientai vis dėlto, matydami tą situaciją, kad jie kitokiu atveju negali nustatyti savo ligos, sakykime, rizikos faktorių, jie perka komercinius tyrimus, kurie atliekami ne Lietuvoje. Ir moka pakankamai didžiulius pinigus tam, kad galėtų suteikti informaciją tam pačiam gydytojui, kuris galėtų parinkti geriausią gydymą. Alvydai, aš noriu pasitikslinti, tie tyrimai, kurie atliekami ne Lietuvoje komerciniai, jie gali pretenduoti kažkokią kompensaciją iš ligonių kasų, gal kažkokią dalį, kad kompensuotų ligonių kasos. Kaip čia yra, kokia čia tvarka dabar yra? Jūs sakėt, kad problemų yra, kurias reikia tikrai lopyti ir taisyti, bet gal yra kokios išeitys? Manyčiau, kad turbūt turėtų būti apskritai. Dabar įstatymas yra pakeistas, kuris reglamentuoja, kad jau nebėra vieno kažkokio tai gamintojo arba laboratorijos atlikimo
metodikos tik tai kompensavimas. Aš kaip sakiau, kad šiais metais sugedo vienas aparatas buvęs Lietuvoje ir mes jau dabar nebegalime ir nebeaišku, kada galėsime daryti. Galbūt bus, tegul tik tai būna, bet kiti tyrimai, jie atliekami kažkur tai kitur. Ir šiai dienai paradoksali situacija, kad valstybė, pavyzdžiui, yra toksai įsakymas reglamentuojamis gydymą ir ištyrimą užsienio šalyse, jeigu per trumpą laiką tokį, kuris galėtų, sakykime, turėti įtakos ligonio būklės pablogėjimui, negalime mes įdiegti Lietuvoje, tai valstybė kompensuoja, reiškia, tiek tyrimus, tiek gydymus užsienyje. Tačiau tai yra labai didžiulis gremėzdiška procedūra ir jinai naudojama tikrai labai išimtinais atvejais. Tačiau jeigu išsiųsti tokį pat reiškia, tyrimą, nesvarbu kokį, svarbu, kad jų būtų, nes jų yra platformų bent penkios ir šiai dienai validuotos visos ir priimtinos didžiųjų rekomendacinių reiškia, organizacijų gydymo algoritmuose. Bet mes tada, reiškia, negalime likti išsiųsti ir negalime mokėti kažkam tai kitiems, kurie užsienyje atliks tuos tyrimus. Tai aš manau, kad čia reikia mums daug dar patirbėti ir pasakyti, kad tai turėtų būti leidžiama ir tikrai neturėtų būti stabdoma. Nes ta konkurencija atneš ne tik tai lėšų taupimą, bet ir atneš pacientam gerovė tam, kad mes kaip galima greičiau galėtumėm tikrai sužinoti tuos mums labai svarbius atsakymus į pacientų rizikos grupės ir mes galėtumėm tikrai paskirti geriausią ir reikalingiausią gydymą tam konkrečiam pacientui, pacientei ir taip mes jau sakytumėm žingsnį padėtumėm ganėtinai svarbu į personalizuotos medicinos tą vadinamąjį etapą. Alvydai, ir pabaigai vienu sakiniu apie komercinius tyrimus. Moteris renkasi, kaip jūs, profesionalai gydytojai, vertinate šiuos tyrimus, jie išsamus, jie tikslus, kaip jį galima jais vadovautis, jums tai padeda darbe jūsų, jeigu yra sunkus atvejai, labai labai trumpai, jeigu galite. Aš kaip jau minėjau, komercinių tyrimų dabar yra labai apstu, labai jų daug, tačiau patikimumas yra labai svarbus. Mes tikrai galime pasakyti, kurie yra tie tyrimai yra validuoti, pasaulyje priimtini ir turinti savo tikrai vietą. Ir yra tokių, kur mums atneša pacientas, nes jisai matyti atrado kažkur tai, kad jam pasakė, kad reklaminis bukletėlis, kad tai yra labai geras ir išsamus tyrimas, tačiau mes matome, kad tai yra nepakankamai kokybiškas ir, sakykime, nu, ne visiškai tikrovė atitinka, nebūtinai ten viskas gali būti blogai, todėl mes turime tikrai pasakyti, kad tik tai validuoti tyrimai, tik tai validuotos laboratorijos gali tikrai atlikti tą tyrimą, nes jis vis tiek kainuoja tiek pat, bet kad mes turėtumėme pasitikėjimą šito tyrimu, mums reikia tikrai pakankamai gerų specialistų rekomendacijų ir jo atlikimo patvirtinimo. Kągi, noriu dėkoti Jums už pokalbį žinių radijo klausytojams. Primint, kad šiandien ekspertai patarė laidoje. Mes kalbinome gydytoją Alvydą Česą, Klaipėdos universitetinės ligoninės, onkologijos chemoterapijos klinikos vadovas, Nacionalinės vėžio kontrolės tarybos bei Lietuvos onkologų chemoterapeutų draugijos pirmininkas. Ačiū Jums už pokalbį. Laidą vedžiau aš Lina Lunieckienė. Jūs ir toliau likite su žinių radijo. Iki. Laida Ekspertai patarė parengta bendradarbiaujant su medicininės informacijos centru. Ekspertai patarė.